No. Sugrįžkit. Sugrįžkit. Netyčia čia mums taip gavos, tai. Ai, ai, ai. Reik pažiūrėti, kuo ten mano klinksėja, kuo čia susirink žmonės. Eina savo telefonu su šalia. Kur dingom, tai... Robertas kažką prispaudė. Nu, už juodą ekraną ir nieko neberodė, tai ten ir dingom, tai... Kažkaip nefaina. Kalbi, kalbi ir po juodų ekraną. Nu, nespėjau komentarų paskaityti, kažką labai daug buvo prirašę. Nu, būtent, atsiprašom. Kad jeigu kas buvo parašę, neatsakym, parašykit iš naujo, nes... Tapkė, sveiki, sveiki. Nuovedas su artėjančiais, ačiū. Žiūrėk, ką žmogus atsintė. Aba, mažiūri. Pertelį, kada žmogus pasijungęs. Nu, gražiai prie stalą. Na, kaip faina. Raudonas, naujais, ačiū ir jūs. Ir jūs. Nuomonė apie Maybach. Tai, ką mes galim pasakyti, tai? Nežiūrim, bet pažįstam. Žinom, tu prasme. Taip, nežiūrim, bet žinom, nes, nu, kur tu nežinosi, kai... Kai žmogus taip elgės. Ir šiaip jis labai daug tų anketų buvo prisidaręs ir... Tiesiog. Bet jau senai mačiau, mačiau tik, kai su ta sena draugė buvo. Mhm. Jo. Donatas naujametinis kubilas. O taip, ir liko tik 7 minutės. Žmonės jau netveri, girdžiu. Girdis, kas šauda. Jo, bet ferverkų šiemet nematysim. Kiek kartų per mėnesį? Aš manau, kad kokius... Tiek. Ką žmogus klausinti, sunku atsakyti. Na gal tiek. Va. Kiek pirštų. Kokie netiesus pirštai, biškė. Ant tiek atvirniam būtų. Reik pramankštinti pirštus, kad nebūtų kreivi tokie. Nesiskūs. Gerai. Tai... Girdi, kaip šauk žmonės. O koks tau skirtas? Nu, būtent. Pats rūpikis, ką gautum. Jau ne tik kaimynai varas ir visi aplinkui jau šauda. Kad kaimynai mūsų nešauda kažkaip toli skamba. Na, su naujaku. Mhm, gerta, neskanu dalyką. Ką, čia pats sausiausias, koks tik galėjo būti nealkoholinis vynas. Gražina, iš Šiaurės Airijos. Oba, ačiū. Ačiū. Ir jūs su jau beveik, beveik naujais. Kaip nori, kiek nori, a, dinga vėl. Jei kitiems nekenkik, darai, ką nori. Tai aišku. A, ne. Šiais metais tik pasiklausysim ferverkų. Praeitis, tas pas būdavo. A tu mes iš viską nors turėjom ferverkų savo? A, prieš kokis... Aš prieš kokį 10 metų, gal 12, buvau žiauriai pasinešęs ant ferverkų. Tai juos net stumdydavau. Bet po to supratau, kad juos sprogdinti nebėra prasmės, nes...
kokių ferverkų pamatai per festivalius, tai žinau, ar beverta pirkti savo tą švilpenkę ten ir gėda darytis. Gėda. Atrodo, kai kaimynai šaudo, nes labai ar jo. Kažkoks pukštelėjimas. Šestandijas, o. Jo, ačiū. Fainai. Ir jum, iš Lietuvos. Nu, kada mažysim kūrybą savo? Tai rytoj įkeliam dar va šiandieninį vlogą. O paskiau žiūrėsim palik. Bet aš norėčiau, kad tu mamos remontą padarytum. Pačiai įdomu pamatyti. Nu, gal padarysiu. Rūkas šiemet nelabai kas matos. Nieką neprarandam. Tai aišku, kad nieką. Pasirodo, tai. Ne tik Šiauliais kelias. O, jau kai pradėjęs pirgėčiai aplinkui. Bet nieko norėt, ką rūks žemė išalė dabar šilą. Bet tu supranti, kad mes jau valandą. Jo, tai žiauri karšta. Oho. Jau, nu, per šiks. Nu, peza. Aš tikiu, su Melisa neprisilės. Kaimynai. Reiks keltis, nes jaučiu ir Melisa, ir Pirsas vargšai bijos ferverko. O, šiek tiek ir pas mums kaiminystėj. Dar paspoksuot? Davai. Su naujais daug. Ir jum bučkis. Vile klikė. A, kaip šalta. Ta, liko 4 minutės. Norės sniegį prūvenam pasimaudė. Ne, noriu. Kaip būtų... Neriam atgal. O, būtų faina. Į sniegą davai kristi, jei jis būtų švarus. Bet... Jis priskai čia greičiau pataiks. Jo. Po pirsą kakučius pasi... Voliuoti. Tai ką? Jau turbūt 12? Ne, dar 3 minutės. Tavo nu kada parašė? Aš noriu pamatyti, kas ten. O! Jei! Kažkam negaila. Aš jaučiu, man Melisa priklausyti. Ne, negerai. Tai gerai tada. Geru jum. Parodik dar paskaitytum, kad nu, gerai skaityk. Bram, babam, babam. Iš jūsų tarnės, aha. Nekilo trasą pasidaryti kaip teatrų, tai jis labai daug vandens ir darbo tam. Ir taip, turbūt ne. A, man tai mintys, jie tikrai kilo trasą pasidaryti. Rimtai? Jo, bet kiek darbo reikia dėti, tai... Reikia techniką turėti ir bačką, nu, daug. Lengviau nuvažiuot. Būtent. E, biški ramiau gal kas. Ale visai nėra, ne? Oho. Pračiai, nu. Grinai. Pirsą, žinau, guolį nėra. Tai turbūt jisai... Einam ieškot pirsą.
Virsai, kur tu? Ką tu? Peršykęs, ane? Ką? Visas išsigantas? Ne? Oi. Man jau gana. Viskas? Aha. Tai va. Tai... Tik dar kamerą pasilikau. Nu, parnešiu. Tai... Ačiū, kad buvot per tos mūsų naujus metus ir labanakt. Da, parodik, kad prirašinės tik įdomu. Oi, tu. Tai su naujais tada ačiū, su tigro metais ačiū. Nebepasijungsim, eisim miegot. Taip. Na ir viskas tada, gerai. Visiems iki. Žiūri, žiūri, faina su jumis naujaka. Tai... Greit praėjo ta valanda. Virsų žiūri piršiukius. O Jėzau, gerai. Pupo ferverkai prižadina. Labanakt. Labanakt.